568 diena. Šiandien didžiausios naujienos ir vėl ateina iš Krymo, nes kaip pažadėjo Ukrainos oro pajėgų vadovas, vakar dienos smūgis buvo tik pradžia. Visų pirma, buvo pranešta apie sprogimus Jevpatorijos mieste. Rusiški šaltiniai pranešė, kad ukrainiečiai paleido mažiausiai 10 kamikadzė dronų. Vėliau Rusijos gynybos ministerija patikslino, kad buvo 11 dronų ir teigė, kad visi jie buvo numušti. Nors vietinių gyventojų nufilmuotoje medžiagoje aiškiai matosi dūmų stulpai ir sprogimai. Analitikai padarė išvadą, kad arba vienas dronas pataikė į amunicijos sandėlį ir sukėlė antrinį sprogimą, arba keli dronai pataikė į tą patį taikinį. Iš pirmo žvilgsnio sprogimas atrodo per galingas dronui, tačiau kaip nurodė kai kurie rusiški šaltiniai, šį kartą ukrainiečiai naudojo kur kas didesnius dronus. Paaiškėjo, kad tai buvo tik pirmasis operacijos etapas, ir kaip pranešė Ukrainos žvalgybos atstovas, dronų smūgių taikiniai buvo šiame regione esančios oro gynybos bataliono radiolokacijos sistemos. Radarai iš esmės yra oro gynybos sistemos akys, todėl sunaikindami juos dronais, ukrainiečiai visiškai apakino oro gynybą šalia Jevpatorijos. Toliau ukrainiečiai panaudojo priešlaivinės raketas Neptun, kad sunaikintų S-400 raketų sistemą. Buvo spėliojama, kad ukrainiečiai panaudojo visiškai tą pačią taktiką, kaip ir paskutinį kartą, kai jie sunaikino oro gynybos sistemą Tarchankuto kyšulyje. Tai yra, jie priartėjo prie kranto laivais, kuriuose yra įrengtos Neptun raketos ir atliko smūgį iš santykinai mažo atstumo, koordinuodami su žvalgybos dronais. Ir atrodo, kad tai yra tiesa, nes jei pažvelgsime į neseniai paskelbtą palydovo vaizdinę medžiagą iš tos vietos, pamatysime ugnies pėdsakų ne tik šalia raketų sistemos padėties, bet ir į pietus nuo jų. Analitikai padarė išvadą, kad po pirmo smūgio rusai bandė skubiai evakuoti visas kitas raketų sistemas, bet ukrainiečiai pagavo juos judėjime. Tokie greiti pakoregavimai būtų galimi tik tada, jei ukrainiečiai veikia iš mažo atstumo, koordinuodami smūgius su žvalgybos dronu. Kaip rezultatas, rusai prarado visas 400 oro gynybos batalioną, kurio vertė siekia daugiau nei 1,2 milijardų dolerių. Kai kurie rusų karo korespondentai paminėjo, kad nors kelios raketų sistemos buvo evakuotos, dauguma jų nebuvo, o svarbiausia oro gynybos sistemų dalis, vadovavimo centrai ir radarai, buvo sunaikinta kartu su komanda. Įdomu tai, kad kai kurie šaltiniai išplatino vaizdinę medžiagą su rusų turistais Kryme, kurie internete paskelbė nuotrauką šalia šio oro gynybos sistemos su geografinės vietos pažymėjimu, kas iš esmės atskleidė tikslę šio oro gynybos sistemų vietą. Rusų analitikai nurodė bauginančią tendenciją ir pradėjo skambinti pavojaus varpais, kad ukrainiečiai nuolat naikino Rusijos oro gynybą Kryme. Pirmiausia šalia Rozdolinės, tada šalia Olenivkos, vakar šalia Sevastopolio ir šiandien šalia Jevpatorijos. Jie paminėjo, kad smarkiai susilpnindami pusiasalio oro gynybą, Rusijos juodosios jūros laivynas būtų bejėgis puolimų iš oro akivaizdoje ir palaipsniui būtų išnaikintas. Beje, šiandien ukrainiečiai taip pat atliko seriją smūgių prieš Rusijos karinius laivus. Pirmuoju dronų smūgių taikiniu tapo balistinių raketų paleidimo laivas Sergei Kotov. Rusiški šaltiniai pranešė, kad ukrainiečiai puolė laivą 5 dronais. Ukrainos specialiosios pajėgos išleido mūšio vaizdinę medžiagą, parodančią, kaip dronai priartėjo prie laivo. Galiausiai visi 5 dronai, kaip pranešama, buvo numušti. Antruoju smūgio taikiniu tapo balistinių raketų paleidimo laivas Vasilij Bykov. Buvo pranešta, kad šį kartą ukrainiečiai panaudojo tik vieną droną. Rusiški šaltiniai patvirtino, kad dronas sėkmingai pataikė į laivo bortą. Šiuo metu informacija apie padarytą žalą yra labai ribota, tačiau remiantis tuo, kad ukrainiečių jūriniuose kamikadzė dronuose yra įrengtos SVAP-100-250 bombos, tikimybė išsisukti be jokios žalos yra labai žema. Galiausiai buvo paskelbta daugiau informacijos apie Rusijos jūros desantų laivą Minsk padarytą žalą, į kurį ukrainiečiai vakar patekė Storm Shadow raketomis. Vaizdinė medžiaga patvirtina, kad viršutinė dalis sugriuvo ir visas laivas degė, todėl jo pataisimas yra neįmanomas. Kaip matote, ukrainiečiai sukūrė labai daug įmantrių taktikų, kad galėtų sėkmingai atlikti smūgius prieš Krymą. Tai yra mėnesius trukusių, atrodo beprasmių smūgių su pigiais smūgin dronais rezultatas. Po to, kai ukrainiečiai surinko visą reikalingą informaciją apie Rusijos pajėgų dislokaciją pusiasalyje ir reakcijos laiką bei protokolus reaguojant į smūgius, ukrainiečiai buvo pasiruošę atlikti tikruosius smūgius. Dabar ukrainiečiai efektyviai naudoja jūrinius ir oro dronus, siekdami atitraukti dėmesį ir sunaikinti taikinius. O dviguba paskirtis naudojama dar labiau supainioti rusus. Ir be to, ukrainiečiai vykdo raketų smūgius iš laivų, nuo kranto ir iš oro, derindami įvairius raketų tipus, tokius kaip jaukai oro gynybai suklaidinti, HARM raketos radarų sunaikinimui ir kiti tipus skirti taikytis į laivyną. Dėl didelio ginklo kombinacijų, puolimo vektorių ir vietų skaičiaus, ukrainiečiai gauna galimybę paversti kiekvieną smūgį unikalų ir netikėtą. Palaikykite kanalą paspaudę patinka mygtuką, ačiū žiūrėjimą, pasimatysime kitoje ataskaitoje.